Alytuje vieši delegacija iš Japonijos. Delegacijoje Japonijos garbės konsulas Lietuvoje Shigehiro Komaru ir Lietuvos ambasadorius Japonijoje Aurelijus Zykas. Kiti svečiai iš Fukujama miesto. Shigehiro Komaru yra didžiausios miesto įmonės Fukujama Transporting vadovas. Jis aktyviai remia švietimą, kultūrą, muziejus, vadovauja Fukujamos pramonės prekybos ir amatų rūmams. Svečiai lankosi Alytuje ir Kęstučio Ptakausko ryto rasos sode. Kęstutis Ptakauskas sulaukė svečių. Kęstuti, papasakokit, prašau, kas čia vyksta dabar? Čia atvažiavo garbės konsulas. Japonijos garbės konsulas Lietuvoje. Taip. Ir jie norėjo atvažiuoti į miestą ir yra mūsų tikslas, kad Japonijos miestas susitrauktų su mūsų miestu Alytume. Tai mes turėjom susitikimą su meru, važiavom pramonės rajoną. Ir dabar labai norėjau pažiūrėti, aplankyti ir mano ryto rasos sodą. Tokie svečiai yra mano sodė. Pasakoja alytiškis Kęstutis Ptakauskas. Kiek bonsajų? Ach, daug. Čia yra mano mokykla, yra bonsai mokykla. Čia atvažiuoju mokytis mokiniai iš visos Lietuvos. Čia yra gydykla, gydau, tie žmonės nes atveža tokius va medelius, o išvažiuoja jau medžiai. Čia dar vienas likęs ir prezidento medelis. Buvo. Tai. Čia yra bonsai muziejus mano veiklos. O. O. Prezidentas buvo mano mokinys. Čia yra mano gauti apdovanojimai. Yra dovanos. Ir va čia buvo atvažiavę iš Japonijos menininkų grupė, kuri mano sodė surengė koncertą. Ir buvo atvykę 23 ambasadoriai. Va šitas medelis parodoj laimėjo dabar. アリトゥスに来られたのは初めてでしょうか。はい、初めてです。ビルマカルタ。今日この日本庭園をね、民間の人がこのように日本の文化を広めていただいているということは、日本人としても最高の喜びですね。Didelis džiaugsmas, kad sužinodamas, kad tos privatus asmuo, žmogus, sukūrė tokį nuostabų japonišką sodą ir pristato žmonėms, tai kitiems apie tą japonišką kultūrą. Iš tikrųjų, mūsų miestas Fukujama, tai po karo žmonės sodindama rožius, daug rožių, tai atstatė miestą. Tai mūsų, kaip tas rožės yra mūsų miesto simbolis. Nu, kadangi žinom, kad tas Alytus taip pat turi tą kaip simbolis tą rožės, tai mes turime, radome tokį bandrą idėją, simbolį. Tai per tą simbolį mes kažką galim kartu sukurti, bendradarbiauti. Shigehiro Komaru. Jo, iš tikrųjų manau, kad šitas ryto rasos sodas yra vienas turbūt, jeigu ne pats gražiausias Lietuvoje sodas, gaila, kad jis yra privatus ir nelabai prieinamas visuomeniai, bet iš tikrųjų kiekvieną kartą, kai atvažiuoja svečiai iš Japonijos, ypatingai svarbesni svečiai, norisi parodyti šitą sodą ir šitą stebuklą, kuris yra čia Alytuje.
O šį kartą mūsų kaip ir vizito yra gerokai platesnė, reiškia, perspektyva, kadangi Fukujamos miestas, iš kurio yra būtent garbės konsulas, jisai ieškosi partnerių Lietuvoje ir manome, kad būtent Alytus galėtų būti tas tinkamas partneris būtent Fukujamos miestui. Kodėl taip manote? Kas radot bendrą? Tai iš tikrųjų, aišku, miestų dydis yra daugiau mažiau, sakykime, iš tos pačios, iš to paties kalibro, sakykime, tai yra vienas dalykas, bet kitas dalykas, kuris susiję tuos du miestus, tai yra rožių miestai, kadangi Fukujama yra laikomas rožių sostinė. Japonijoje, Alytus, mes visi puikiai žinom, yra baltosios rožės miestas ir iš tikrųjų čia daug gražių rožynų, tai nusprendėme būtent per šitą liniją ir bandyti sieti miestus. Kokie svečių įspūdžiai? Na, iš tikrųjų, jie čia dar lankosi tik pusdienį, bet manau, kad jie buvo labai sužavėti Alytumi, nes apsukome ne tik, reiškia, Alytaus istorinį centrą, bet taip pat nuvažiavome ir į pramoninį rajoną pasižiūrėti Alytaus potencialo, tai visi buvo labai sužavėti iš tikrųjų atsigaunančių ir besivystančių Alytaus miestą. Kaip apskritai Japonijoje girdima Lietuva ir, na, Alytus galbūt maža dalelė to, bet iš tikrųjų mes turime Kęstutį Ptakauską, kuris tikrai, man atrodo, vienas iš geriausiai žinomų žmonių Japonijoje, aš taip įtariu. Taip, iš tikrųjų, aš sakyčiau, kad, na, Alytus turbūt patenka į tą trejetuką svarbiausių vietų, kurios, na, turi to artimą santykį su Japonija. Tai, aišku, turbūt pirmoje vietoje būtų Kaunas su Sugiharos istorija. Yra Vilnius, aišku, kaip Lietuvos sostinė, kuris yra puikiai žinomas, bet Alytus, aš sakyčiau, patenka į trečią vietą pagal tą žinomumą ir pagal tą veiklą, kadangi būtent bonsai, visa istorija, japoniškų sodų istorija, kuri prasidėjo būtent Kęstučio dėka, jinai yra pakankamai gerai žinoma Japonijai. Ir Japonai iš tikrųjų supranta šitą kultūrą ir jie labai vertina tai, kas yra daroma čia Alytuje. Kokia svarba viso to? Kaip jūs manot, kas iš to gali gimti? Na, aš sakyčiau, kad tokių vietų, kaip šitas sodas, atsiradimas, yra iš tikrųjų toks turbūt simbolinis ryšys, kuris susieja būtent, na, Lietuvą šiuo atveju konkrečiai Alytų su Japonija. Ir aš manau, kad būtent tas simbolinis ryšys, tarp, reiškia, vystant santykius su kitomis šalimis, yra turbūt pirmasis žingsnis, nuo kurio mes atsispiriame ir nuo kurio mes einame vis tolyn. Tai iš pradžių yra simbolinis ryšys, kuris gali paskui virsti į labai gražius edukacinius, kultūrinius, o galiausiai ir ekonominius projektus. Ačiū Jums. Sako Lietuvos ambasadorius Japonijoje Aurelijus Zykas. Fukujama yra antras pagal dydį miestas Hirošimos prefektūroje. Mieste gyvena kiek mažiau nei 500 000 gyventojų. Miesto simbolis yra rožė ir kasmet gegužės mėnesį čia vyksta rožių festivalis. Kitais metais čia vyks pasaulinis rožių festivalis. Būtent rožės ir atvedė Fukujamą į Alytų, baltosios rožės miestą. Šį ryto Rasos sodo FM99, Vilija Kvedaraitė.